Labą dieną visiems susirinkusiems. Good day, ladies and gentlemen. Let us start. Elder of Žagarė, Alvydas Urbonas. Sveiki visi susirinkę Žagarėje. Gal vertėtų netgi kai kuriems iš jūsų sakyti sveiki sugrįžę į Žagarę, nes vienaip ar kitaip Žagarė turbūt yra daugelio iš jūsų šaknis ir ištakos. Hello everybody, hello those who came and those who came back. One way or the other, all of us, all of our roots are here. Tikiuosi, kas buvote ankstesniais metais, pastebėjot, kad Žagarė tikrai pagražėjo, pasipošė ir tikimės, kad jums patinka čia būti. Those who had opportunity to come earlier, we hope that you noticed that Žagarė is much more beautiful, has changed a little bit and you enjoying staying here. Taigi būkit pasveikinti, linkiu jums gražaus renginio, gero susitikimo ir gerų įspūdžių iš gražiausio Lietuvos miesto Žagarės. So we welcome you, we wish you a nice event for all of us and nice contacts and communication. Toliau kalbės žodį tars užsienio reikalų viceministras Mantvydas Bekešius. Further word is given to Vice Minister of Foreign Affairs Mantvydas Bekešius. Labai diena. Hello. Ladies and gentlemen, I had this morning, this beautiful morning, I'd like first of all to welcome you here in Žagarė again. Dar kartą noriu jūs pasveikinti, sveiki atvykę į Žagarę. I know that people here today scattered from all over the world, you came from different countries, from different cultures, but all we have and what unites us is Žagarė. Mes susirinkome šiandien iš visų pasaulio kampelių, iš daugybės šalių. Ir šiandien yra vienas dalykas, kas mus vienyje yra Žagarė. I have a very beautiful and nice speech for me prepared here in my hands, but seeing your faces and seeing and meeting people who came here because their heart belong here in Žagarė, I decided to speak from my heart as well. Aš buvau paruošęs gražią kalbą, bet pamatęs šiuos veidus, gražius veidus, nusprendžiau kalbėti iš širdies. This is not my first time in Žagarė, but knowing the whole history of this beautiful town, this is the first time that I meet so many people who belong here. Tai nėra pirmas mano apsilankymas Žagarėje. Bet žinodamas ilgą istoriją šio miesto ir tai yra vertinant ją, tai yra pirmas kartas, kai matau tiek daug žmonių čia. I really hope that these kind of events, this kind of celebration would continue in the future. This is the first time, but I really hope not the last one. Tikiuosi, kad šitie susirinkimai tęsis ir ateityje ir nebus paskutinis susitikimas mūsų. As a representative of Ministry of Foreign Affairs, I have to admit that I'm really glad that Lithuanian bilateral relationship with Israel is growing strong and is getting better every day. Kaip užsienio reikalų ministerijos atstovas džiaugiuosi, kad Lietuvos ir Izraelio dvi šalis bendradarbiavimas auga ir gerėja kiekvieną dieną. Just yesterday evening, or better to say this morning, the Prime Minister of Lithuania just flew in from Israel after his two-day visit that he paid to the country. Mūsų premjeras dar šį rytą anksti grįžo dviejų dienų vizito Izraelyje. And
I'm really glad to have a representative from Israeli embassy here, the deputy head of Israeli embassy, and I know that ambassador Amir Maimon is coming tomorrow to participate in these events because he's still stuck in Kiev somewhere because flights were delayed of a bad weather in Israel. Malonu, kad šiandien su mumis yra ir Izraelio ambasados sekretorius, o ambasadorius užstrigo pakeliui Kijeve dėl lėktuvų maršrutų kliūčių, bet prisijungs rytoj. So, attention to Žagarė, to the events that will take place today and that will continue tomorrow is really high at the central government in Vilnius, and I'm really glad that today I could come here and participate and share all the events and all the good mood and the good atmosphere here with you. So thank you for inviting us, and thanks for the organizer. That's the most important part, I was told, to say thanks to everyone and to bring in the presence. So please, translation, and then I continue. šio renginio svarba yra labai aiškiai suprantama ir remiama vyriausybėje, aukščiausiose lygiuose, ir labai vertinama. Todėl aš džiaugiuosi, kad galiu būti čia šiandien su jumis ir pasidalinti šitą gerą nuotaiką ir dalyvauti renginiuose. O dabar vienas iš svarbesnių punktų, tai yra dovanos, as I promised, the presents now. So, first present would go to the city elder. Please come in. Pirmoji dovana seniūnui. We have all traditions, and you all know what is that, and that this thing brings luck. So good luck to Žagarė town. Geros sėkmės Žagarė. Simbolis aiškus. And the second one, as a reminder that Žagarė is very important, but we still have a capital by the name Vilnius, quite far away. I know that people from around here are sometimes better aware of Riga town, but in this case I would like to give a very nice picture of Vilnius to the director of this place here. Mindaugas, please. Nors sostinė arčiau yra Riga, bet norėtumėme įteikti paveikslą su Vilniaus atvaizdu. Mindaugui Balčiūnui. So, Mindaugas, thank you very much for organizing and for hosting this event here in these beautiful facilities. And as I told before, I really hope that this is not the last time. The first one of this kind, but not the last. So thank you very much. And ačiū Mindaugui už organizavimą, už svetingą priėmimą ir tikėkime, kad tai nėra paskutinis kartas. We got the promise. We will continue. So, ladies and gentlemen, once again, thank you very much. Welcome, and we will continue on this beautiful day, in this good mood. Thank you. Ačiū Jums. Toliau kviesiu pasisakyti Joniškio rajono savivaldybės vicemerė Vaida Leknavičinė. Further, the word goes to Joniškis municipality vice mayor Vaida Leknavičinė. Hello to everyone. We are very glad to have so many guests and local people here. Sveiki visi, mums labai malonu matyti tiek užsienio svečių ir vietinių. You know, there is such a famous saying, all roads leads to Roma. So here in our municipality, in Joniškis municipality, we always say, all roads lead to Žagarė. Yra posakis, kad visi keliai veda į Romą, bet Joniškyje mes visi sakome, kad visi keliai veda į Žagarę. Because it is a very nice place. And everything what is nice in our municipality is here in Žagarė. The only river, the only mountain, the only regional park, and very nice people.
Viskas, ką turime gražiausia, yra Žagarėje. Tai yra vienintelė upė, vienintelis kalnas, labai gražus parkas ir labai puikus žmonės. I could say that Jewish culture and Lithuanian cultures, they are very rich in their cultural heritage and history. Excuse me. Norėčiau pabrėžti, kad abiejų tiek Lietuvos, tiek žydų kultūros yra labai turtingos. And it is very important for our nations to forward everything to younger generation. And it is very good that we communicate and try to show each other what we have the best. Ir tai yra labai svarbu bendrauti ir perduoti jaunosioms kartoms tai, ką turime geriausia. So I would like to tell thank you everyone who has organized this nice event, who has come here from far away and who came just to see and to experience Jewish culture. Ačiū visiems organizatoriams ir visiems, kurie atvyko ir kuriems yra svarbu susipažinti su žydų kultūra. And as a previous vice minister was a gift, so I also have some gifts. So the first gift goes to the main organizer, Valdas Balčiūnas. Thank you very much. Ačiū. And also I would like to tell thank you to Žilvinas Bieliauskas for the job you have done. And one more gift to Josifas Buršteinas. So I wish you to have a nice time in Žagarė. Gero laiko Žagarėje visiems. Ačiū. Toliau žodis skiriamas Izraelio ambasadoros sekretoriui ponui Jehudė Girdon. Further, the word goes to Israel Embassy Secretary Yehuda Girdon. Welcome. Labas rytas, good morning, and thank you very much for coming. This beautiful day, actually, seeing the pictures from the visit of the Prime Minister to Israel, the weather here is much nicer than in Israel, and Israel does a sandstorm now, and everything is yellow, and here it's a beautiful day. Coming from Vilnius. Visiems sveiki, siunčiame linkėjimus iš Izraelio ambasadorius. Iš Izraelyje dabar siaučia smėlio audra ir malonu matyti tokį gražų orą šiandien Žagarėje. Coming from Vilnius and having my some of my family roots in Vilnius, we always heard of the Jerusalem of the North, and when I started learning about Žagarė, I learned how much this small and beautiful place influenced not only Lithuanian culture, but Jewish culture all around the world, and actually world culture. Pats esu, mano šaknis yra kilę, yra iš Vilniaus, taip vadinamos Šiaurės Jeruzalės. Ir nuostabu žinoti, kiek šita nedidelė bendruomenė davė įtakos pasauliniai istorijai, kultūrai. This place brought up many famous rabbis and leaders. This place influenced the Zionist movements in many ways. Ši vieta davė pasauliui daugybę garsių rabinų ir čia buvo pradėtas sionistų Sionizmo pradžia buvo. This place, sitting in its a very strategic location, and the Jews that lived here helped a lot to the development of the Lithuanian economy. Ši vieta labai strategiškai svarbi ir žydai, kurie gyveno čia, turėjo didelį įtaką Lietuvos ekonomikai. And dissidents from this region were spread all around the world and influenced a lot. Disidentai išvykę iš čia, pasklido po visą pasaulį ir turėjo didelę įtaką.
for instance, to descendants of people that were born in Žagarė, won the Nobel Prize? Do. Actually, we know more. Okay. more than two. Okay. Yes, daugiau nei du Nobelio prizo laureatai yra kilę iš Žagarės. One of the examples that talked to me was also a name that I know in Israel from my childhood, and every Israeli know, the family of Vysotsky. Ką žinau ir kas yra labai garsi pavardė, tai Vysotskių šeima. Which actually also tells the story of the Jews that lived here. Kurių šeimos istorija atspindi žydų gyvenusių čia istorijas. Kolonimus Vysotsky was born here in 1824. Kolonimus Vysotskis gimė čia 1824 metais. He started as a merchant here in Žagarė. Jis pradėjo čia kaip prekybininkas savo veiklą. Later to become the king of teas of all Eastern Europe. Kas toliau vyko, tai jisai patapo karaliumi arbatų visoje rytų Europoje. And I don't have to tell you how important is tea culture in Eastern Europe. Ir nereikia tai daugiau aiškinti, kaip ta svarbi, kokia svarbi istorija šita yra rytų Europoje. After his death, his will was actually to contribute some of his money to Israel, and he helped the foundation of Israel, and some of the money was actually allocated to the foundation of the famous Technion technological institution in Israel. Jam mirus, dalis jo turto buvo paskirta labdarai ir konkrečiai technologijos institutui Izraelyje. Another institution that brought Nobel Prize winners, so actually there are more descendants of Žagarė that have a Nobel Prize. There are more. Since he helped actually from the Technological University. Yes. Tai dar vienas Nobelio premijos laureatas, kuris irgi įkūrė technologijos universitetą Izraelyje. The descendants of Kolonimus Vysotsky came to Israel and started the tea industry in Israel, and today every Israeli knows the name Vysotsky. Šiandien kiekvienas izraelietis dėl to žino Vysotskio pavardę. So to close this circle, I bought the mayor a box of Vysotsky tea that flew yesterday with the prime minister from Israel. Dėl to aš nupirkau Vysotskio arbatos ir kartu su premjeru parsivežėme ją čia. So Vysotsky comes back. Thank you very much for coming. Ačiū visiems už atvykimą. Ir toliau noriu žodį suteikti gerbiamam Josifui Burštinui, Šiaulių žydų bendruomenės vadovui. For the word goes to Šiauliai Jewish community head Josif Burštai. Labą dieną visiems. Labai, kaip pasakius, kalbėsiu ne nuo savies, kalbėsiu nuo Fainas Kuklianskos, kuri paprašė pasveikinti jūs, kadangi lygia ta pati priežastis, dėl ko čia neatvyko lėktuvas ir didžiulis reisų užsilaikymas. Jinai buvo valstybinė delegacija kartu su Butkevičium premjerministru Izraelį. Hello everyone, I will talk on behalf of Lithuanian Jewish community head Faina Kuklianski, who for the same reason didn't come today, because she was away in Israel accompanying Prime Minister of Lithuania and the Ambassador of Israel. Just because of plane difficulties, she's not managed to come, so... Norim jūs pasveikinti nuo visos žydų bendruomenės Lietuvos ir Šiaulių, palinkėti gerai praleisti laiką. Aišku, pagrindinis tikslas žygis į masinių žudinių vietą, pagerbti yra atvažiavęs kantorius, kuris pasakys visas maldas.
Okay, and we would like to welcome you who have come on behalf from the whole Lithuanian Jewish community, on behalf of Šiauliai Jewish community who have come. Of course, today the main attention is the walk to the mass grave, and we have a rabbi who will follow us and tell the prayer. Ir dar norėčiau pasakyti, kad yra dar vienas labai žymus žmogus pasaulyje, kurio šaknis yra iš Žagarės. Tai yra Levi Štraus Žinsai, senelis kažkaduotais išvyko į Žagarės. Tai va tokia yra pavardė, iš kur visi dabar beveik ir čia esančių dauguma nešioja džinsus. One more famous name, famous worldwide, who we know everybody, is Levi Strauss manufacturer, and his grandfather came from Žagarė, so everybody knows who's that. Tai va, linkiu nepamiršt Lietuvos, nepamiršt Žagarės. Please. Šiauliuose yra žydų bendruomenės pastatas. Yra nedidelė, ką tik įkurta nesenai sinagoga, yra Tora. Ir prašom, kai busit Lietuvoje lankytis, jūs, kadangi čia dauguma žagariečių, buvusių žagariečių palikonis, tai vat kviečiu ir šiauliečių labai daug žagariečių. Čia dabar atvažiavo šiauliečių, praktiškai nežinau, koks tai žmonių Šiauliuose yra žagariečių. Kada man sakė, kad Aizikas Mendelsonas yra paskutinis žagarietis, aš nepatikėjau, kadangi žiūrėkit, kiek čia yra žagariečių. Gerai, tai va, viso tavo. So please do not forget Lithuania, please do not forget Žagarė, please come back. You're welcome in Šiauliai, there's new synagogue there, there's Šiauliai Jewish Community Center, there is Torah. You are welcome anytime to visit. And when he said, he was told that the last Jew of Žagarė, Mr. Mendelsonas, has passed away, he didn't believe that, because you are all Žagarė Jews. Ir Angala, aš noriu įteikti Šiaulių apskrities žydų bendruomenės padėką Almai Kančelskiniai ir jos mokiniams, už žydų kultūros paveldo puoselėjimą, istorinės atminties saugojimą, kapaviečių priežiūrą ir toleranciją žydų tautai ugdymą. And the last thank you goes to Mrs. Kančelskienė, teacher, and to her students for looking after and doing the projects on Jewish cemeteries and keeping the heritage and looking after. Mrs. Alma Kančelskienė. On behalf of all children, thank you so much. Na ir būkit čia laisvai, leiskit laiką ir ateity atvažinėkit. Have a good time and keep coming back to Žagarė. Mindaugai, dar viskas? So that's all about all the official part. We will now prepare and for the procession into the mass grave. So enjoy the rest of the program today. Ačiū. Dabar net bus procesija į masinę žydų kapavietę ir po to visus kviečiame toliau dalyvauti renginiuose.